Tarlatim ir Torrent.lt pristato. Tai buvo mūsų imperijos brangakmenis. Pompėjo žmonės. Te prasideda žaidynės. Vieta, kur klesti korupcija. Nužudykite juos. Pagundos. Tas vergas žiūri tave taip, tarsi sapnuotų. Ir kova. Kuo tu vardu? Mano vardas Milo. Dėl išlikimo. Rytoj mes susikausim. Vergai, kurie išgyvens, gaus laisvę. Iš visų romėnų pasaulio kampelių. Žmonės susirinks čia. Jeigu jie pamatys tave su manim, tai bus to verta. Kas čia? Tai kalnas. Kad ir kokie buvome galingi. Ar jauti? Mes gyvenome šešėlyje. Dar galingesnės jėgos. Kad ir kas čia vyksta. Mes atgausime laisvę, mano draugė. Turime pasiekti uostą. Keliausime kartu. Iškelti skydus. Pompėja.